Sveiki, su jumis Ugnius Butkus ir laida Radio Lentyna rengiama bendradarbiaujant su leidyklomis Vaga, Alma Litera ir Baltos Lankos. Eikime toliau ir leidykla Vaga šį kart pristato taip pat lenkų autorės, tiesa šių dienų, Marijos Molickos knygą Terapinės pasakos. Knyga iš lenkų kalbos, kaip Transatlantą išvertė Irena Aleksaitė. Beje, Molickos pirmoji terapinių pasakų knyga, prie kurios buvo pridėtos ir 6 kompaktinės plokštelės, taip pat buvo pristatyta radio lentynoje. Na, o dabar turime jau ir antrąją, šį kart be kompaktinių plokštelių priedo. Iš pavadinimo, be to, kad pasakos yra terapinės, galime primesti, jog jos skirtos ne vien tik vaikams, bet ir tėvams, gal net daugiau tėvams ir šiaip visiems tiems, kurie imsis vaikus terapinti, su jau esančiu troškimu, kuo labiau suprasti jų pasaulį ir aistringų norų jiems padėti. Beje, pati knygos autoriai yra vaikų ir paauglių psichologė, tad šio darbo ėmėsi tikslingai, sąmoningai nepaisydama to fakto, jog pasaulyje yra begalis įvairiausių pasakų, kurias vienai par kitaip galima būtų vadinti terapinėmis. Marijos Molickos pasakos parašytos dėl akivaizdžių priežasčių ir tikslingai atsižvelgiant į vaikus persekiojančias baimės, nemokėjimą prašyti pagalbos, liūdesi, tiek savęs, tiek kitų smerkimą, nemokėjimą savo troškimų ir baimių išreikšti žodžiais, na ir taip toliau. Visų frustracijų, kurios gali ištikti vaiką, neišvardysime. Tačiau knygoje surasime pasakų, kurios padeda spręsti paprastus dalykus. Na gal nepaprastus, bet konkrečius, kaip pavyzdžiui, gyvūnėlio mirtis arba artimo žmogaus mirtis. Pasak autorės, šios pasakos leidžia tinkamai interpretuoti daugybę įvairių reiškinių ir gyvenimiškų situacijų. Knygos įvadė autorė rašo. Žinojimo, taip pat ir pasakiško užduotis padėti vaikui suprasti įvairiausias situacijas, taip pat supažindinti su naujomis iki šiol nežinomomis veiksmų strategijomis. Pasakos leidžia suvokti emocijas, kurias sukelia viena ar kita situacija ir pasirinkti tokius veiksmus, kurie leistų kuo neskausmingiau įveikti sunkumus. Knygoje esančios terapinės pasakos netgi yra skirtos konkretiems atvejams. Pavyzdžiui, pasaka apie lelytę, kuri tapo klaunų, skirta grėsmiai prarasti tėvų meilę, kai gimsta mažas broliukas. O apie baimę būti paliktam, kalbama pasakoje apie tėvų skyrybas, kuri pavadinta susipykę metų laikai. Štai apie dantų gydytojo baimę, riteris ir jo ginklanešys. Nežinomos ir nepažįstomos todėl keliančios baimės situacijos aptartos pasakoje namelis medyje, konkrečiai mylimo gyvūnėlio mirtis. Vištytis ir antukas pasaka, gvildena įvaikinimo problemą. Vaiduoklis kurmiukas, vaiduoklių baimė. Be kita ko, pasak autoris, šias pasakas reikia skaityti iš anksto profilaktiškai, nelaukiant, kol vaikas susidurs su konkrečiomis problemomis. Beje, knyga skirta vaikams nuo 4 iki 9 metų. Belieka priminti, jog knyga, kurioje sudėtos terapinės pasakos, taip ir vadinasi. Terapinės pasakos, kurias parašė Marija Molicka, o išleido leidykla Vaga,